ruošiamės varyti į Kauno technikos profesinio mokymo centrą, supranti, prastuktuntuką ant stendų, bet jisai pradėjo užžiuotis. Kauno technikos profesinio mokymo centre jūs galite įgyti automechaniką, autoelektriką ir visokių kitų gerų specialybių. Taip kad užsukit į kautech.lt ir daugiau informacijos ten rasite. Šiaip tikrai ten rimta įranga visą naujausią susitempę smagi mokyklėlį. Pradėjo leist benzą per turbiną. Tai kitaip sakant, tas benzas ateina iš šito purkštuko. Ir aš nors ir atjungiau laidą, vis tiek purškė, reiškia, slėgis susidaro ir prakiuro purkštukas. Nežinau, kas jam kaip čia taip atsidarė, bet esmė, kad jisai užstrigo atsidaręs kažkas tokio. Tai dabar pabandysim tiesiog mes biškį kelis kart pajungti laiduką. Tiesiog paduot masę, kad jisai padirbtų kažką tai ir galbūt jisai atstriks ir užsidarys, nes dabar, žodžiu, panašu, kad jis atsidaręs. Gerai, pabandau pakurti ir žiūrėti, ar bėgs toliau čia. Nu jo, sėkmingai bėga toliau benzius. Atsuksim hamutą, tada ištrauksim purkštuką ir pažiūrėsim, ar tikrai čia per jį bėga, bet per kitur nelabai čia gali bėgti. Ištraukim purkštuką, dabar čia nieks nepajungta yra ir jisai realiai, kai jungus degimą, turėtų nieko nepurkšti. Tai pažiūrim, kas čia bus realiai, nes panašu, kad jis pastovi purškė. Jep, jisai užstrigęs. Man įdomu, kaip taip iš vis čia sugebėjo jisai padaryti. Ir nieko čia neįvyko nuo paskutinio karto, kai važiavom. Dabar matau, kad viduje ten kažkas yra, kažkokia gumelė. Ir čia matyti jisai išsardė daugiau negu turėtų ir leidžia, čia gal net leidžia ne per purkštuką, o per kraštą kokį nors. Žodžiu, reikia keist purkštuką turbūt. Einam ieškoti iš savo kolekcijos, ką gero turim. Bet kažkokį reikia, kad našumas būtų pakankamas. Aišku, jeigu didesnį rastumėm dar našumą ir dar būtų dar realiai geriau. Raudom dar vieną lygiai tokį patį purkštuką, pamadinom žodžiu lygiai taip pat, tik tai čia šiek tiek dabar su plaktuku dar apėjau apkaliu aplinkui, kad čia neiškristų, kad ir kas čia iškrito, jeigu iškrito. Ir vienu žodžiu, dabar šitas sandarus, viskas su juo ok. Galim dar prasitestuot truputėlį. Duodam minusiuką. Viskas normaliai. Kadangi toks pat purkštukas, tai ir nereiks mapinti. Tai su purkštuku panašu, kad viskas čia bus gerai, o dabar būrėm šalto oro paėmimą. Šiaip realiai ne dėl to, kad čia išlauštų kilovatų ar kažkokios galios ar dar kažkokios ten šaltumo čia. Žodžiu, be interkulerio vis tiek čia naudos nedaug, bet pagrindė dėl to, kad turėtų atsirasti atleidus gazą ten visokį tu garsiukai ten ir kažkas panašaus. Tai vien dėl to šitaip į viršų ragas čia ne variantas, nes aišku čia užsirenkė. Varysim čia tiesiai taip pat, iškišim tą šlangą ir fainai čia kyšos. Nežinau, kas čia bus, bet bus kažkokia tai žiūrių pornografija, bent jau tikrai. Šalto oro paėmimas Extreme Edition. Puntukas nosis. Tai va, baigim modus. Čia šovim šlangutę. Puntukas nosis. Ir viskas.
Varysim andinu. Nežinau, šiaip gali būti, kad čia numuš kilovatų daugiau šitą alkūnį, kad nutipo eina ir sunku orui patekti, negu kad šaltas oras čia duos kažkokios naudos. Čia šitą nykštuką nosį ne tik dėl vaizdo uždėjom, o dėl to, kad nu, šiaip jeigu lytų, tai labai netrauktų ir nors tam aš tikrai pagalvosiu, tai jokios čia naudos. Tik tai, kad gerai atrodo ir viskas. Labai puikiai, nes kažkaip liesa labai. Arba tiesiog veikia šalto oro paėmimas ir gaunasi, kad liesas mišinys. Tai irgi variantas. Nu, arba mūsų purkštukas ne tiek daug kur duoda, kiek anas. Net nežinau, kuris labiau tikėtinas. Turbūt abu. Bet kokiu atveju. Pasijungsim dar laptopą prie keuliuko, pabandysim pariebinti kiek įmanoma. Žiūrėsim, vis tiek suksim ant stendo, bet kokiu atveju. Tai pariebinom iki maksimaliai ten jau tos mišinius maždaug, pažiūrėsim, gal bus gerai. Ant stendo matysim tos dalykus. Gerai, jau galvo vėl susiknisų pruktukas. Kaip ir normaliai. Kaip galas yra? Jėda po biškį, dabar šiaip kompo laukia turi padaryti. Henrikas? Jo. Tvirtai pririšom puntuką. Trys taškai, supranti. Ai, ne, keturi net. Stokį straublių nejuokai. Su mišiniais viskas kaip ir ok, mes čia turim dar pasirodo to rezervo, aš galvau, kad daugiau pučia negu čia atrodo, čia, nu žodžiu, esmė, kad dabar pučia, nu, aišku, 0,6, tai pagal šitą turbūt mapas biški čia meluoja kompė, arba čia meluoja, nesvarbu, žodžiu, esmė, kad jeigu čia meluoja, tai tada 0,5 tik tai pučiam, tai bet kokiu atveju, žodžiu, esmė, kad galim pabandyti pūstelt biški daugiau negu 0,6. Jaučiu, kad reik pabandyti. Ta proga, kad jau ant stendo stovim, užmesim spiroklytę NVS gate'o ir pūstersim biškį daugiau gal. Nu ir ką turime čia? Kiek? 105? 106 arkliai beveik. Tai, o, praktiškai beveik 8 kW netoli. Nu tai ką, jaučiu, dedam spiroklį NVS gate'o. Ar jis ir visgi dar yra? Nu, plemba, gal ne dar. Dar biškį reikia ilgiau jam pagyventi. Per alsoklį nieko nepučia, visi cilindrai dirba, jisai tiesiog prašosi. Perkabinom spiroklę tą pačią iš čia į čia, tai šiek tiek pagal idėją turėtų jinai labiau traukti ir, nu žodžiu, daugiau biškį pūsti. Nežinau, kiek čia bus, bet matysim. Kiek bus baras? Spėju, bus kokia 0,8. Tuoj mes ir sužinosim. Čia tokius eksperimentai. Ir...
žinai, patyręs ekspertas mes. Gerai, bandom. Paskutinis kopas skleidžiasi. Manau, teko nėra. Man šitą linijos nematau, kad nepasiekė. Šitom 8 kW. Nu, biškį daugiau. Toj. Bet čia dabar lemo, bet man keista, kad būstas, kai suvaikščiu. Žiūrėkui skirtumas. bet tai tu tą prasme. Ai, aš žinau, kodėl su... Aš prieš tą arklys mes žiūrėjom. Dėl to dabar mane pasiekė. Ai, bet tai tu prasme, rimtai, tu pažiūrėk, ant kiek nu arkliai kyla tvarkingai. Nu, 7-8. Dar čia gali sukti į daugį. O kas 8 štukas reikia sugauti? Nu, 7,5. Vėl mažiau šūdą darai ir gaunasi dar kažkas. 8,8 kilo, ar reikia atsisaugoti šitą. Dar padarės čia. Saugu. 9 man... Kiek? 9 102 metrai. Geriau negu tikėjomės, tikrai. Ir jis vis dar dirba. Ir dar gal namo parvažiuos. Panašu, kad viskas. Išsaugoja mapą. Išsaugoja mapų kopiją dar, supranti, dėl visako. Ir viskas. Dabar jaučiu, kad nusuks ratus antrų bėgių. O padangos medinės ir gerai cypenčios. Tai žodžiu, smė, kad bus linksma. Straubliukas nepavedė mūsų... Kojelė? Šiaip, kaip, aukščiau, kaip tu galvoji, jeigu šitą ašis nuėmus, būtų daugiau ar mažiau, šiaip pamastymai? Būtų tas pats, arba netgi mažiau, nes... Nes kad šalto biškį patraukė, tai jo, bet aišku, turbina labai ir taip įkaitina jį. Tavo... Žarna pakankamai vis tiek yra didelė, panašu čia. Jo, nebent įdomu, ar ją traukia, ar sutraukia, bet gal pakankamai didelė. Ne, nemanau, kad sutiek šitie. Bet ir jeigu sutrauktų, tikrai nekiltų gražiai. Nieko taip, nepadarėm, vienos dalyko. Kamerą aš neuždėjom ir pasižiūrėk, kiek tavo šitas čia viskas išsipučia viskant. Ne, tai ant tiek tai barų nebus čia baisiai. Matai, ta prasme. Šiaip matytųsi, bet... Pažiūrėk tavo ta prasme, turbina vaišiant šitą. Kai tą nuėmėm laisvų, tai ta baluoja, jinai labai fai. Įsukom dar daugiau paskutinių sukimų. Ten 9, gal 3 kilovatai kažkas ten daug. 125 arkliai žodžiu. Bet man toks jau garsiukas iš išmetimo, tai... Toks kaip nelabai dadirbtų liktai vien cilindras. Tai aš taip įdariu, kad bus kokį patrupėją į stumoklių sienelės ar kažkas panašaus. Nors ir mišiniai dabar viskas normaliai, neusiliesino kaip pirmai. Ten buvo dar kaip mažiau pūtėm. Bet aš taip įdariu, kad kol grįšim namo, tai jis jau dirbs trim cilindrais ar mažiau. Bet dar gal spėsim pasidžiaugti. 9,1 kW lemba. Na ką, kadangi bandukas panašu, kad jau nelabai nori dirbti gražiai, bandau nuo 0 iki 100, kol dar galim. Plis 6,8. Dar pagerinu. Na va, ir jau nelabai dirba.
Tai ką, dabar mūsų misija yra parvažiuoti namo. Ir klausimas, dėl ko nedirba, ar dėl to, kad darbinė prapūsta, kas yra geriausias variantas, kas gali būti, ar stumoklio kokios ten, supranti, šoneliai nutrupėjo. Jeigu galvos tarpinė, tai du cilindrai dar turėtumėm pargrįžti. Tie dūmai nelabai ką gero žada. Nebent čia, o, kvapas lyg tai antifrizo. Tai visgi tikrai panašu, kad tarpinė tada. Tik tai, kad galbūt ne tarp stumoklių, o į kompresiją varo. Tai reikia dabar kažkaip neužkaist. Piko metu neužkaist su prapūsta tarpinė. Ar puntukas tai gali įgyvendinti su nauju ventiliatoriumi iš Starleto? Štai parvažiavom, sėkmingai, be jokių, supranti, gedimų. Tik taip oro cilindrų nedirba ir tiek. O šiaip viskas ledas. Aha, iš to garuojančio antifrizo spėjau, kad pučia žarnas, taip sakant. Ai, ne. Žarnos nekietos, reiškia, kompresijos nepučia į antifrizą, o kas čia garuoja. Visgi varo į antifrizą kompresiją. Ir dar kas yra. Uostum. Antifrizas. Tikrai tarpinė bus prapūsta. It's a magic. Vėl dirba visi cilindrai. Ir ne, mes nekėlėm galvos, tiesiog užkūriau patraukti mašiną. Nu, bet žodžiu, faktas, kad praputė tą tarpinę. Greičiausiai, ir aišku, čia geriausias variantas, kas gali būti, bet nėra jie, reiškia, baisiai prapūtę. Turbūt nebus pradegę ten niekas ir greičiausiai užtektų tik nuimti galvutę, nuvalyti viską ten gražiai, biškiai su kokiu švitriniu praidar, užmės naują tarpinę, kokią papigėjo už 3 eurus ir jaučiu važiuotų su tais 0,8, nes kadangi sena tarpinė čia, tai ir jiem ir taip prapučia tarpinę be turbinos, tai žodžiu, biškiai dar patempus daugiau varžtus galvos, manau, kad važiuotų su 0,8. Ir gal ir važiuos, gal ir važiuos. Nu va, nusikėlim galvutę, galim ant tarpinės iš karto matyti problemas. Tai grinai čia į aušinimo kanalus praputė, šiandien net deformavo tą vietą taip įdomiai. Realiai plus minus geriausias gedimas, koks gali būti. Čia blokas viskas, aišku, bus ok, kadangi špižinis su stumokliais, o kokie švarų stumokliai. Net keista. O galvutė, pažiūrim, ar ten netyčia nebus pradegiant. Tai reikia čia paversti su viena ranka, nelabai paversim. Tai ką, viskas kaip ir normaliai, niek čia nepradegė, ta prasme neprasvilęs kokį kampai ten, tai viskas ok. Nusivalysim paviršių, pažiūrėsim, ar nėra iškraipimų ir greičiausiai bet kokiu atveju nevešiu aš jo šlifuoti, tiesiog su švitriniu praeisim, su šiaušim ir galvutę ir bloką. Na ir ką, užmėsim tarpinę ir susuksim. Šiaip keista, kad čia labai viskas švaru, arba čia buvo naikelta jau kažkada, bet tikrai negreitų metų, nu bent jau ko aš turėjau. Arba tiesiog jisai labai kažkaip tai sugeba švariai dirbti. Bet kokiu atveju kas nustebino, tai kad jisai labai tvarkingai kreivę išlaiko. Visi kilovatai iki pat ribotuvų realiai eina į viršų kyla. Na, žiūrim, putnuko tarpinė. Viso labo 13 eurų grubiai. Kaip nors išgyvensim gal.
Nuėmiau galvutę per valandą, mažiau. Tai dar uždėti tiek pats. Galima gyventi, praktiškai kasdien galima kilnuoti jam. Kad visos taip mašinos remontuotųsi. Nusivalim paviršius, su švitriniu dar apėjom čia ratuką tokį, kad tą paviršių irgi patvarkyti, čia kažkiek tai sušiaušt. Žodžiu, viskas ledas, galvutė irgi tas pats. Tai dėsim naują tarpinėlę. Bandysim sukti ir važiuoti. Na ir viskas, surinkom pilnai, atrodo viskas turėtų būti gerai, jeigu nieko nepamiršom. Tai bandysim kurt pirmas startas po tarpinį keitimų. Kaip laikrodis. Čia koks jūsų vardas, prisistatykit? Maikas. Maikas. Ok, mūsų driveris Maikas. Taip. Perjungia bėgį, va, labai puikiai, labai šauniai. Degina sankabą. Pirmas tas drive'as su nauja galvos tarpinė ir mes labai tikimės, kad 0.8 barų jis atlaikys. Ir čia, nu žodžiu, iš esmės viskas tas pas, tik kad tarpinę pakeitėm. Tai realiai 91 kW. Ir turėtume mes jį pirmą kartą pajust, nes aš tada nespėjau, nes ant dyno stendų jau paraputė. Ir visą ko pažiūrėsiu, kaip čia mišiniai. Jeigu viskas gerai, tai užlenksim laptopą ir mėgausimės. Arba Fiatą užlenksim. Arba Fiatą užlenksim. Pabrėžiu, kad važiuojam trasoj, ne kelyje kažkur, o išsinuomavom privačią trasą, kur greičiai neribojami ir visi kiti dalykai, eismo nėra, taisyklių nepažeidinėjom. Taip, Lukai? Teisingai. Meksika. Taip. Meksiko. Pasiduoda 3-2. Bobas nukis perkriptas. Nu, sutiko, bre. Na ką, čia dabar atrakuoji su kažkokiais debilais. Taip, grįžom iš trasos. Kokie įspūdžiai? Nu ką, puikiai viskas atlaikė, atrodo. Q5, 2 litrai turbo, quattro padarėme. 3,2 ten buvo. 3,2? Jo. Gavo į kuprą, jodai. Tai ne turbo ten bus, bet vis tiek 3,2. 3,2. Tai iš 1,1. Maikas džiaugiasi savo pasiekimus. O jau materiškės veidelis būtų matęs, bičiuką, tai supykus tokia. Taip, nusisukęs, net žinai, nubaustas. Kuškia nauja, žinai. Dabar sakys, kokį kažkaip nevalino. Kokį čia gaidį nusipirkęs. Sakys, čia man patvarkyti, nevalino mašinį kažkaip. Laikas išlengvint pantuką. Pažiūrėsim, kokią krūvą čia mum pavyks iškrauti į lauką. Kiek čia to svorio išsimes ir ką mes čia išlošim iš to. Išardėm visą pantuko galą. Nežinau, kiek čia kas sveria, bet, žodžiu, išsikrovė krūvelį gan nemaža. Pamatuosim nuo 0 iki 100, o tada vešim šitą krūvelę ir dar šitus kitus šiukšlių maišus į savartyną. Tai ką, bandom nuo 0 iki 100 išlengvinę automobilį. Žiūrim, kas bus. Normaliai,
8,35. Bandom dar kartelį. Kablelis 0,7. Haha. Esmė tame, kad lupa. Ir vėlgi mums beveik sekundę numušė. Lemba, atrodo nebaisiai čia išsikrovė iš tos bagažinės, bet šiandien tai skrenda 8 sekundės, galima sakyti. Kosmos. Komikų vakaras, blema. Puntukas patyrė netikėtą gedimą, sugedo starteris. Tiksliau šitas elektromagnetas, bendeksą išmuša, bet variklių nesuaktyvuoja. Tai dažniausiai būna šitas elektromagnetas sugedęs, jame reiškia turi perduoti pliusą į starterio variklį. Bet kai neperduoja, tada išmuša bendeksą tik tais. Čia yra kaip bendekso aktuatorius, jame kartu ir yra tas grandinės sujungėjas, tai sujungia grandinę, žodžiu, duotų starteriui srovę. Tai va, tas srovės neduoda pačiam starteriui, tik tai bendeksą išmuša ir reikia jį keisti. Tai buvom išėmę tą elektromagnetą, nuvežėm, atrestauravo, nes naujo nėra, šiaip atrestauruot pigiau. Žodžiu, 15 eurų palikom, surinkom, dabar jį mesim ir puntukas vėl bus gyvas. Bandom kurt. Kas čia vyksta? Gal čia komas nusėdės dabar? Ką turime čia? 12,4, tai čia ir nėra mažas voltažas. Tai gal visgi ne starteris? Kame čia replis? Net nebando sukt. Pirmai tai dar išmušdavo bendeksą, dabar neišmuša, nes. Panašu, kad radau problemėlę, tai žodžiu, įdėjom ir vis tiek nenori kurtis. Tada pabandžiau čia tiesiai paduoti žadinimą pliusą, bet vis tiek nesusižadina. Iš esmės atrodo, kad viskas ateina, bet kažkaip neateina. Tai dar vienas dalykas, ką reikia už pat pradžių patikrinti, tai masę. Masinis laidas čia ateina ir jisai, žodžiu, klebena. Tai čia esmė, kad neprisuktas varščiukas. Nežinau, kaip anksčiau viskas buvo gerai, bet esmė tame, kad jisai laisvas yra. Lyg tai aš čia nesukau paskutinį metu tuo varžtu, tai net nežinau kaip čia kas, bet greičiausiai priveršėm ir bus viskas čik. Ir greičiausiai net nereikėjo to elektromagnetų ten tvarkyti. Aišku, jisai buvo nenaujas, bet būtų turbūt ir gyvenęs. Nu tai žodžiu, nedidelis praradimas. Ir suksim varščiukėlį. Ir turėtų būti viskas ledas. Gerai, antras dublis. Bandom. O, kaip žvėriškai suka.